Labadiena, brangus mano kanalo žiūrovai. Ir vėl aš, Kristina, šiandien esu kartu su jumis savo jaukėje virtuvėlė. Ir šiandien aš nieko nekepsiu, bet tiesiog noriu su jumis aptarti vieno tortuko ilgą istoriją. Tortukas keliavo iš Kingsley miesto į Plymouth miestą. Tai tiesiog, kad įsivaizduotume, tai yra viena pusė Anglijos ir kita. Kelionė užtruko geras 6 valandas. Tiesiog tortukas buvo paruoštas 11 valandai, dėtas saugiai į mašiną. Mes iš Kingslyno pajudėjome, buvo gal beveik pusė 12. Į Plymouthą nukeliavome, buvo, dabar bijau sumeluoti, greičiausiai buvo po 6, buvo beveik pusė 7. Tiesiog tai gan ilga istorija vieno tortuko, kuris nukeliavo iš vienos pusės Anglijos į kitą per 7 valandas. Ir visą tą kelionį, kaip jisai keliavo, kaip jisai laikėsi, aš filmavau. Žinoma, atsiprašau už garso kokybę, kadangi vėjas buvo lyjo, oro sąlygos buvo tikrai nekokios. Bet žinau, kad labai džiaugiuosi, kad tortukas puikiai atlaikė kelionę. Tiesiog tortukas keliavo kaip vestuvinio dovana. Manęs jaunoji paprašė iškepti tortuką, bet aš pirmiausiai sigandau, sakau, ne, sakau, Kristut, baig mažut, nekepsiu, nesakau, tokį kelią 5-6 valandas, pasirodo, iki 7 galima keliauti, kadangi vis tiek tu stoji, ilsiesi, kažkur eini, ant galo degalų piliesi į mašiną, tiesiog sakau, ne, nerizikuosiu, nes nedaug dieve, tu neusisakysi tortuko skirto vestuvėms, o aš pažadėsiu, kad tau atvešiu ir man kelionį kažkas sugriūna, subliūkšta ir ką tada daryti, tu sakulėki be vestuvinio torto, o man didžiausia gėda ir, vienu žodžiu, dėmė visam gyvenimui. Mergaitė, žinoma, užsisakė tortuką, koks vestuvinis tortukas, jūs būtinai pamatysite video metu. Žinokit, iškart perbėgu kažkaip prie to tortuko. Tai buvo angliško stiliaus vestuvės, angliškas tortukas, kuris kainavo beveik 100 svarų. Tortukas nebuvo didelis. Vizualiai, manau, svertų kokius 3 kilogramus. Bet kas man iškliuvo už akis, kad jisai buvo kreivas. Dar bandė ten šmaikštauti svečiai, kad čia taip turi būti, nesakau, brangiai, taip neturi būti, tiesiog tortukas uždėtas nesutvirtinant pirmo aukšto ir jisai ėmė taip, nu, tiesiog deformuotis, slinkti žemyn į vieną šoną, bet viskas gerai, tiesiog buvo viskas gražu, viskas super, tortukas tiko prie dekoracijų, neturi prie ko prisikabinti. Tiesiog man buvo toks palyginimas, nes jeigu būtų pasijėmę mūsų tautiečiai lietuviai tokį tortuką ir aš jau būčiau pasakęs, čia taip turi būti, jūs nepergyvenkit ar šventės metus įbiškit, nu, smuktų ar ne smiktų, tai jau būčiau užlegėjusi per visas Facebook'o grupės, kokio netikus kepėja, nuplėšė pinigus, tortukas negražus, taip toliau ir panašiai. Žinau, kad gerbiu anglus vien už tai, už tą tokį atsipalaidavimą, tą tokį atsiputimą, kad jie nesureikšmino tokių detalių. Mūsiškiai yra žmonės kitokie, jie mėgsta kuo mandriau, kuo gražiau, bet kuo pigiau. Nedaug dievę sumokėjau pinigus ir man kažkas neišėjo. Taip pat man buvo variantas, pirko mergina juodamiško tortuko. Juoda miško tortuko ir jisai, žinokit, bestovinti, manau, stovėjo labai ilgai, nežinau, kiek ten laiko stovėjo, man paskui malavo, kad jisai stovėjo prie atviro lango, tai šaldytuve, nors pasižiūrėjus gimtadienio nuotraukas, man tiesiog, kad jisai stovėjo ant stalo visą laiką šiltoj, mažoj patalpoj, kur buvo begalė žmonių. Ir kas nutiko? Jisai stovėjo, viskas buvo gerai, bet kai pradėjo pjaustyti tortuką, jisai subliuško, toks jisai, kad sprogo kamuolys. Manau, šilta patalpa, kremas buvo grietinėlė ir maskarponės kremas ir vidui dėti konservuotos vyšnios. Žinau, kad vyšnios turi rūgštumą, gavosi cheminė reakcija ir tas tortukas krito, kadangi tortukas buvo apteptas šokoladiniu ganašu, visą tai laikėsi, bet užteko įpjauti ir tortukas subliuško. Žinoma, likau kalta, aš nors visuomet perspėjau, laikykit šaldytuvę tortuką, nelaikykit ypač kai šiltą tortuko ant stalo, nes na, atsitinka kažkas, bet kaip be būtų gaila, visuomet liekame kaltas mes kepėjos arba kepėjai. Tad brangų žiūrovai, dabar apie tortuką, kuris keliavo į Plymouthą. Dariau patį paprasčiausią tortuką, jogurtinį tortuką su šviežiais vaisiais ir aptepiu šokoladiniu ganašu. Žinoma, šio ganašo pamokėlį jūs greitų metu pamatysite mano YouTube kanale. Tad, kaip ir minėjau,
Jogurtinis tortas apteptas, ganašas, išlygintas ir papuoštas cukrinė mase. Ir, kas įdomiausias, tortukas buvo papuoštas gyvomis gėlėmis. Man bekalbant, matėte tortuką, kaip jis atrodė, matysit video. Svarbiausia, kad tortuką papuošiu penktadienio ryte, bet gėles aš jam paruošiau ir apdirbau kotelis šokoladu. Be abejo, šią video pamokėlius taip pat galite pamatyti mano YouTube'ės kanale, arba paliksiu po nuorodą, paspausite, rasite, kad būtų greičiau. Gėlės apdirbtos, buvo patalpintas ketvirtadienio vakarą į šalituvą. Penktadienį papuošiau tortuką, išėmiau gėles, susmaikščiau, viskas gerai. Žinokit, jos išsilaikė, gėlės atrodė kaip gyvos. Ketvirtadienio vakaras, penktadienis, šeštadienis, sekmadienis. Gėlės atrodė nuostabiai. Tiesiog tokias gėlės patartina laikyti šaltai šalituvė. Žinoma, jeigu šilta bus, tai tokias gėlės jos greit nuvys. Bet 4 dienos... Gėlės ne vandenyje, gėlės šaldytuve, koteliai apdirbti šokoladu, jos išsilaikė puikiausiai. Tad, brangų žiūrovai, nebijokite gėlių, gyvų gėlių ir jomis nebijokite puošti tortus. Tiesiog, todėl ir filmavau, norėjau jums parodyti tą tortuko kelionę, kaip jis gyvuoja, ar sveikas. Ir aš laikė tą ilgą, ilgą kelionę. Jeigu būtų ir nesveikas buvęs, vis tiek aš jums būčiau parodžiusi, paliūdėjusi ir jums pasiguodusi. Tad, brangų žiūrovai, žiūrime vieno tortuko kelionę į Plymouth miestą. Viduje yra paprasčiausias jogurtinis tortas su vaisiais. Labai gerai pasidengęs, girdite, kaip jisai tvirtai laikosi. Tad, mano brangų žiūrovai, laikysiu visą kelią pirštus sukryžiavus, kad mano tortukas nukeliautų sveikas. Kaip važiuos, kaip tortas jausis, viską, mano brangų žiūrovai, filmuosiu ir viską rodysiu jums. Tortas įdėtas įspaustas tarp dėžučių ir ką, pasiruošęs keliauti 100 mylių. Iš Kingslyno į Peterborą, iš Peterboro dabar judam į Londoną. Kelias nuostabus, saulė šviečia, manau ir nuotaika visai nebloga. Važiuojam toliau. Heidžia. Norėjom pasižiūrėti grįžtėsius akmenis, bet jie dirba tiksliai kaip vilkų, tad nieko nepešia. Važiuojam toliau. Važiuojam dabar jau tiesiai į Plymouthą. Taip, tortukas mano įdomu, kaip ten vaikas apačioj. Svarbiausia, jisai yra saugiai pakavotas. Štai taip, jis kuo puikiausiai laikosi, stovi sau. Kelionė mūsų prasidėjo 11 valandą, dabar yra beveik 4. Taip, prašau, tortukas važiuoja ir vargo nemato, jam dar matau net patogiau nei mums keleiviams. Velse radom labai įdomų ir didelį pastatą, kur galima sustoti, nesiprausti, užvalgyti ir palisėti. Taip viskas kaimiškai atrodo, įdomiai padaryti. Pagaliau mes Plymouth'e susiradom savo viešbutį. Atrodo neblogai. Aš atrodo pavargus, visgi nuo 11, ne, nuo 12 kelionė iki dabar, jau dabar yra 6 vakaro, tai 6 kelionės, skaitau normaliai. Ir kągi, einam žiūrėti vidų, žiūrėsim ką rasim, o paskui žiūrėsim tortuką. Mes taip pačiam, jūs susimokėjate už šitą? Dabar eisim susimokėti. Man atrodo neblogai. Viskas švaru, viskas gražu. Važiuojam, svarbu, kiek kainuoja. 2 naktį šia kainuoja beveik 1000 svarų. Tai kažkas jau apsižiūri, ką mes turim. Mes turim 2 didžiulės lovas. Turim mane. Turim mane. Svarbiausia. Taip, kambarys visai neblogas. Visai neblogas. Tylu ramu. Turim. Svarbiausia, lygintuvai, fenai yra. Vyrai jau viską apsižiūrėjo.
Taip, happy, patenkinti, geros 6 valandos kelioniai. Padarė savo. Mėgosim šiandien kaip karaliai. Visai neblogas viešbutis, iš tikrųjų. Tadam, 7 valandos kelio. Tartukas atrodo super, gėlės atrodo lyg tartukas 7,5, ne? Tartukas atrodo lyg ištrauktas ką tik iš šalitovo. Rytoj dar bus galima nufilmuoti ir parodyti, kaip jis atrodo dieną. Jau gražiai, už to seriją. Esam santokos rūmose. Čia labai gražu. Įdomu, kas yra viduje. Esame pačio kiemo kranto. Valgysime šiandieną šioje kavinėje. Sakė, labai skanus maistas. Valgysim žuvį. Štai, tartukas jau padėtas garbingoje vietoje. Atrodo puikiai. Vakarykštė kelionė mano tartukui neatsiliepė jokis būdys. Šios gėlės ant torto yra nuo ketvirtadienio vakaro. Pasižiūrėkite, kaip jos puikiai laikosi. Kaip taip gėlės paruošti ir uždėti ant torto. Ir pas mane video mano kanale. Džiaugiuosi. Viskas yra su. Noriu pasigražėti tartuką. Biškiai kūroką. Štokį tartuką 80 svarų, jeigu nedaugiau. Ačiū, mano brangų žiūrovai, kad buvote kartu, kad žiūrėjote mano vestuvinio tartuko kelionę į Plymouth miestą. Labai tikiuosi, kad informacija, kuri yra šiame video reportaže, filmuke, jums yra naudinga ir vertinga. Ačiū, mano brangų žiūrovai, kad esate kartu ir iki susitikimo kitose video pamokėlėse. Ate!